Mes, manau, kad bus ne mūsų, ne paskutinis koncertas, nebūtinai bažnytėliai. Mes esam užkviesti 6 gegužės į internacionalinį vakarą Stokyje, kur gausime pusę valandos. Žodžiu, ryšiai plinta, mezgasi, mes parodysim, kas mes esam per tauta, nes labai dažnai mes skaitom apie mus tik tai, kas yra negera. O manau, kad labai svarbu skleisti tą gerą žinią. Aš labai noriu irgi vieno renginio, kur mes parodytume, pristatytume Lietuvą, kokia jinai iš tikrųjų yra graži, turtinga, gražiai žmonėmis, gražiomis mintimis ir norais mūsų ir dainomis. Taip pat noriu, jag vill också sitta till alla vänner, alla ansatte som jag jobbar sammen. Där väldigt positivt att jag kom till alla norska. Jag vill att vi är i en kyrka och hvis vi bor i Norge, vi respekterar regler, lagar och vi är samman och stöttar varandra. Det är väldigt viktigt. Vi har också gäster från Ryssland, där jag ska se lite på ryssisk. Спасибо большое, что вы пришли. Спасибо за цветы. Очень было приятно. Nematomos geros rankos, kurios padėjo irgi nuoširdus padėkos žodžiai.